Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai pataria. Laidą Ekspertai pataria pristato Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje Ekspertai pataria kalbėsime apie miegą. Dažnas miegą aukoja vardan karjeros, tuo tarpu neuromokslininkai siūlo priešingai miegą naudoti kaip įrankį, didinant darbingumui ir efektyvumui. Kodėl svarbu tuo pačiu metu eiti miegoti ir keltis, kaip spręsti nemigos problemas, apie tai šiandien kalbame su gydytojo neurologe, miego specialiste bei tinklaraščio Meškos miegas autorė Evelina Pajedienė. Sveiki. Girdžiu, atsiprašau už nesklandumus. Viskas tvarkoj. Na, mano klausimas būtų pirmas toks. Mokslininkai iš tikrųjų nemažai dėmesio skiria tą miegų išsiaiškinti įvairias mislės. Ar galėtumėt paminėti naujausius neuromokslininkų tyrimus ir atradimus, kurie yra susiję būtent su miegu? Kadangi miego tas rytis yra tokia vis dar, sakyčiau, nauja, labai įdomi ir perspektyvi, tai miego mokslo krypčių yra ne viena. Ir neuromokslininkai dirba siekdami išsiaiškinti, kokia yra apskritai miego funkcija, nes vis dar ne viskas yra žinoma, kas vyksta miego metu. Tai vis dar daug dirbama ta kryptime apie susikaupusių toksinių medžiagų išvalymo procesus giliojo miego metu, kokios nervinės ląstelės tenais veikia, figūruoja. Tada kaip pat miegas veikia tam tikrų ligų įsivystymą, tokių kaip Alzheimerio demencijos, kaip Parkinsono ligos demencijos. Tai šita kryptis man asmeniškai kaip neurologijai labai įdomi. Taip pat yra labai daug dirbama su mūsų vidiniu laikrodžiu ir tais laikrodiniais genais, laikrodukais mūsų skirtingose organuose ir ląstelėse. Nes vėlgi daug galima pakeisti ir reguliuoti su šviesa, su melatoninu, kas veikia būtent per miego būdravimo ritmą. Ir žinoma, tokia nauja dabar ant bangos mokslinė tema yra COVID pandemija ir kaip tai veikia apskritai tiek mūsų miego būdravimo ritmą, tiek sąlygoje naujus miego sutrikimus. Pandemija paveikia, ar ne, gerokai mūsų miegą? Patvirtina tą mokslininkai? Tikrai taip, nes buvo daryta nemažai ir tokių tiesiog studijų apklausų, nuotolinių būdų žmonės pildė įvairius klausimynus, kaip keitėsi jų miego būdravimo ritmas, kaip pastebėta, kad pats tas režimas pasikeitė. Yra ir teigiamų pokyčių, kad lyg atrodo, mes galime skirti daugiau laiko ryte miegui, nes nereikia važiuoti į darbą ar vykti į ugdymo įstaigas, lyg ir sutaupame tą laiko, bet dėl to yra ir neigiamų ypatumų, kad žmonės nusinaktinėja, ilgiau praleidžia prie kompiuterio, tiek dėl darbo tikslų, tiek dėl laisvalaikio tikslų. Ir pamatytas tas didžiulis skirtumas tarp darbo dienų ir savaitgalio, kad savaitgalį dar vėliau nueinama miegoti ir dar vėliau atsikeliama. Ir kuo didesnis tas skirtumas tarp darbo dienų ir savaitgalio, to vėlgi yra nenaudingiau mūsų miego būdravimo ritmai. O taip pat pastebėta, kad ir kreipiasi ir tiesiog ir praktikoje matau, kiek ateina žmonių su miego problemomis, būtent atsiradusiomis, tiek tiesiogiai dėl pačios infekcijos, kad persirgus liga sutriko ritmas, arba dėl karantino režimo, dėl viso nerimo susijusio su pandemija. Taip pat atsiranda tų net COVID nemigų vadinamų, kaip sakom, tokia naujas terminas atsiradęs. Tai iš tiesų poveikis miegui yra nebejotinas. Jūs paminėjote, kad labai pradėjo skirtis savaitgalių ir savaitės dienų tas miegas ir būdravimas. Kodėl tai yra blogai? Kodėl yra blogai eiti skirtingų metų miegoti ir keltis? Nes mūsų vidinis laikrodis, reguliuojantis mūsų miego būdravimo ritmą, labai mėgsta reguliarumą, tą režimą vadinamą. Kai jisai žino, kad jam to pačiu metu reikia eiti gultis ir to pačiu metu atsikeliama, tada jisai žino, kada
kad tada ir reikia pradėti gaminti užmigimą skatinančius hormonus ir budinti surinkus atitinkamą miego valandų kiekį. O jeigu jis tokio stimulo pastovaus negauna ir ritmas yra išsibalansavęs ir vieną naktį yra miegama, nueinama miegoti vienu metu, savaitgaliais kitu, tada jis ir negali palaikyti to reguliarumo ir tada atsiranda problemos su miegu. Tai dėl to ir svarbu palaikyti tą ritmą. Na, daugelis žino tą auksinę taisyklę, kad geriausiai yra išmiegoti 8 valandas, o kas vyksta organizme, jeigu miegam trumpiau? Nėra gal visiškai ji tokia griežta, tos 8 valandos. Dabar vis dažniau kalbam apie platesnius intervalus ir intervalai vėlgi adaptuojami priklausomai nuo žmogaus amžiaus. Kai vaikui ar paaugliui reiktų išmiegoti daugiau netgi negu 8, o senyvo amžiaus žmogui užtenka ir 7, o gal ir mažiau. Ir tai yra dėl amžinio miego vystymosi proceso. Tai nereikia prisikabinti ir sau kelti papildomų įtampų dėl tų 8 valandų. Bet jeigu tas trūkumas miego, ypač lėtinis, tai reiškia tęsiasi savaičių savaitėmis ir jeigu išmiega vidutinio amžiaus darbingas žmogus kas naktį mažiau 5 valandų, mažiau 6 valandų, tai jau galime vadinti lėtiniu miego trūkumu ir tada pasireiškia įvairūs reiškiniai. Tai ir imunitetas silpsta ir gali keistis medžiagų apykaita, rizikos cukriniam diabetui, cholesteroliui, kraujospūdžio sviravimams, įvairioms psichikos ligoms, nerimui, depresijai. Bendras tas pažintinis mūsų darbingumas, mūsų dėmesys dienos metu trinka, nes mes nepakankamai pailsime naktį. O per ilgas miegojimas, vėlgi kažkokius, sakau, griežtus normas eiti nenorėčiau, bet persimiegojimas taip pat nėra gerai, nes miegas atlieka visas savo reikalingas funkcijas per tam tikras miego stadijas per tam tikrą trukmę. Ir visai nebereikia dar primiegoti, nes dažniausiai, jeigu primiegama ir 10-12 valandų, žmogus vis tiek atsibunda nepailsėjęs lyg apdujęs. Tai reiškia kokybės, tas netikia, poilsio jausmo netikia. O vėlgi gali sąlygoti tam tikrų panašių ligų, endokrinologinių ligų, širdies kraujagyslių ligų vystymosi rizika, persimiegojimas taip pat. Yra žmonių, kurie išties labai intensyviai dirba visą savaitę, sakydami, na, už nemiegotas naktis aš atsigriepsiu savaitgalį. Ar galima kompensuoti tą miego trūkumą vėliau? Yra šitas mitas, aš tai vadinu mitu, nes iš tiesų žmonės galvoja, kad gali kompensuoti, bet tai yra netiesa, nes tai vėl susiveda į tą pačią miego higieną ir miego funkcijas, kad mums reikia kas naktį surinkti pakankamą miego valandų kiekį, kad spėtų išsivalyti tie visi toksinai, būtų sudėliojama per dieną gauta emocinė ir visa kita informacija ir kūnas pailsėtų. Ir jeigu to nepadarome kas naktį, tai kompensuoti nėra taip paprasta ir tas primiegojimas savaitgalį, jis nekompensuoja tų neatliktų funkcijų, bei vėl, kaip minėjau, pačioje pradžioje išbalansuoja tą miego būdremo ritmą. Aš labai norėčiau paminėti vieną tarptautinį bestsellerį, tai yra Matthew Walker knyga, Kodėl mes miegame. Jūs taip pat savo tinklaraštyje ją minite ir rekomenduojate visiems paskaityti ir atrasti visus atsakymus galimus. Čia nagrinėjama ir miego, ir nemiego problema. Ar šitoje knygoje jūs radote patarimų, kuriuos galbūt naudojate savo pacientam? Na, ką daryti su ta nemiga? Patariu skaityti, nes tai iš tiesų yra labai gražiai ir aiškiai parašyta miego mokslo knyga. Tai va, tas yra labai žavu, kai žmonėms paprasta kalba autorius moka perteikti savo tyrinėjimus. Ten gal ne tik yra daug tų praktinių patarimų, bet daugiau galbūt paaiškinimų ir argumentų, kodėl verta susirūpinti tuo miegu ir kodėl verta atkreipti į tai dėmesį šiandien, o ne po kelių metų. Tai aš galbūt ten skaitydama, kadangi daug esu perskaičiusi įvairios tos literatūros, tiek klinikinės, tiek mokslinės susijusios su miegu, gal tai nelaikau kaip savo praktinių vadovų, bet aš manau, kad kaip populiarioji švietimo priemonė apie miego svarbą, jie yra labai reikalinga ir žmonės iš tiesų iš ten pasiema svarbių dalykų tiek apie
kofeino vartojimą, nes ten yra konkretus argumentai, kodėl kofeinas stimuliuoja, kodėl jo nereikia prieš miegą, kodėl svarbus tas ritmas, kodėl ne visada veikia vaistai ir galbūt kartais reikia ir taip pačiai nemigai atsigręžti į psichoterapiją. Tai vat, tą bando autorius pasakoti ir aš tam labai pritariu. Na, man teko girdėti tokių pasakymų, kad man, kai nesimiega, paimu į rankas istorijos vadovėlį. Ką jūs patartumėt, ką daryti žmonėm, kurie iš tikrųjų turi nemigos problemą? Yra kokių nors patarimų? Tai yra ta, kaip sakau, tradicinė miego higiena, lyg ir patarimai daugam aiškus, bet reikia vis pasitikrinti, ar tikrai prie visų galime padėti varnelę, kad mes visų jų laikomės ir laikomės reguliariai, nes turbūt bet kokiam įpročiui susiformuoti reikalingas tas reguliarumas ir pastovės to miego higienos laikymuose situacija. Tai nuobodi knyga galbūt galime gydyti, bet iš vis rekomenduojama į lovą nesinešti jau nieko, nei jokių knygų, nei jokios aparatūros, nei žiūrėti filmų, nei klausyti podcastų, būtų rekomenduojama iš vis tiesiog eiti miegoti, kad lova būtų skirta miegui. Ir susidarytų tas toks įprotis, supratimas, kad jau aš kai susiruošiu ir noriu miegui numiegoti. Vis dėlto tikrai būna žmonės naudoja ir raminančią muziką paklausyti ir galbūt kartais atsipalaiduoja skaitydami kažkokią knygą. Tai nėra griežtai draudžiama, bet tiesiog tai yra vienas irgi iš ritualų, kuriuos reikia susikurti. Kažkokia vat, jau prieš miegą gal tam šilta arba ta raminanti, nusiprausimas, išsivadavimas iš per dieną sukauptų emocijų ir neramių minčių, ką irgi dažnai nusinešam į lovą ir vis dar galvojam apie darbus arba atsibundam su nerimu ir galvojam apie tai. Tai irgi rekomenduoju tada išsirašyti tas mintis, kad nebeliktų jų galvoje. Ir pavyktų lengviau užmigti. Taip pat, kaip minėjau, labai svarbi miego dienos taisyklė yra reguliarumas, tas pats ritmas, neprivartoti tų kofeino ir kitų stimuliuojančių medžiagų, saldžių produktų, nikotino prieš miegą, likus kelioms valandoms iki miego. Kas dabar labai svarbu karantino metu, tai yra pabūti šviesoje, nes mes esame uždaryti daugumą mūsų dirbdami ir mokydamėsi per nuotolį, esame uždaryti namuose ir labai daug laiko praleidžiame prie ekranų. Tai vėlgi rekomenduojama, jeigu yra įmanoma turėti arba dienos metu per trūkėlę ir pasivaikščiojimą lauke, pasportavimą ar pirmoji dienos pusėje, kad gauti kuo daugiau šviesos, kad mūsų tas laikrodis suprastų, kad mes vis dar turim tą ritmą, kad mes gaunam natūralią šviesą ir kad jis žinotų, kad dabar yra diena, o vakare reikia migdytis. Tai čia irgi tą labai akcentuoju, ypač šiuo laikotarpiu. Fizinis aktyvumas. O kiek svarbu, kad būtų aklina tamsa miegamajame, jau kai miegi? Tai vėlgi, kiek žmogus jautrus tiem dirgikliam, kai kuriem iš tiesų būtina užsidėti arba tuos miego tokius akinukus, arba turėti saulę blokuojančias užuolaidas ir jie kitaip negali, nes jų miegas labai jautrus. Kitiems tas visiškai nesvarbu, bet vienai par kitaip, tai iš tiesų taip pat padeda reguliuoti, kad mes natūralią šviesą turim ryte, bet jau vakare ir einant miegoti, mes turime vėsų išvedintą tamsų miegamąjį. Na, įvairiame amžyje žmonės iš tikrųjų miega labai skirtingai, vaikai daugiau, vyresnio amžiaus žmonės trumpiau, ar tai yra normalu, kad nesenstant mūsų tas miegas trumpėja? Tikrai taip, nes po truputį nyksta tiek galvos smegenų ląstelės atsakingos už pažintinės funkcijas, už dėmesingumą, bet taip pat ir būtent cirkadinio laikrodžio ląstelės. Jos nebe taip gerai reguliuoja tą ritmą. Ir taip pat yra kiti amžiniai procesai, kad ir akies lęšiko drumstėjimas, ta vadinama katarakta, kas irgi mums neleidžia tiek daug natūralios šviesos pro akį gauti ir taip stimuliuoti mūsų smegenis. Tai vėlgi visi va tokie sudėtiniai procesai tikrai palaipsniui veda į amžinį miego trumpėjimą arba galima ir net ir ritmo pasikeitimą, nes labai dažnai vyresnio amžiaus, ypač senyvo amžiaus iš tiesų žmonėm būdinga, kad jie nori jau eiti miegoti vos ne 7 vakare ir keliasi su pirmais gaidžiais apie 5 ryto. Ir
tai nėra blogai, jeigu jie taip ir laikosi to ritmo ir išmiega visą pilną naktį, jie turėtų atsibusti, kad ir anksti ryte tikrai palisėja. Tai čia vėlgi vieniems tai kelia diskomfortą ir jie kreipiasi. Dėl to ir mato tame problemą, kiti prisitaiko prie to ritmo ir funkcionuoja neblogai. Aš pati asmeniškai taip pat varčiu Matthew Walker knygą, kodėl mes miegame, ir man, na, labai akis krito vienas patarimas, kuris greičiausiai, na, labiausiai tinka moksleiviam ir studentam. Prieš mokantis ir pasimokius rekomenduojama pamiegoti. Kodėl? Nes, kaip ir minėjau, viena iš miego funkcijų yra būtent atminties gerinimo, kad mes perdėliotume savo gautą informaciją, išmoktą žinias iš trumpiosios atminties į ilgąją atmintį. Ir tai ypač intensyviai vyksta giliojo miego metu. Dėl to ir rekomenduojama kartais, kad kaip tik ne prieš egzaminą nebandyti išmokti visko, aukojant miegą ir geriant kavą, kaip tik gal geriau yra koncentruotai pasimokyti svarbiausius dalykus, išsimiegoti ir tada atsibūdus ten, jeigu reikia dar papildomai kažką paskaityti, bet miego neaukoti, nes vis dėlto tai padės geriau sudėlioti tą informaciją ir rezultatas bus efektyvesnis. Kiek tiesos yra, kad miego trūkumas susijęs ir su mūsų kūno masės didėjimu bei nutukimu? Yra tiesos iš tiesų, nes vėlgi miego trūkumas yra stresas organizmui ir medžiagų apykaitos išreguliavimas. Tai veikia tiesiogiai dėl to, kad naktį gaunam nepakankamai miego ir nepakankamai gerai susidėlioja visi tie cholesterolio apykaitos ir cukraus apykaitos procesai. O kitas momentas yra, jog aš stebėjom turbūt ne vienas iš mūsų, kad turėję bemiegę naktį, kitą dieną mes norime kažkaip save stimuliuoti, suvartojame daugiau greitųjų angliavandenių, cukrų ir tokių nebūtinai sveikiausių produktų, kurie mus stimuliuoja, padeda išlaikyti budrumą. Taigi vėl jie aišku nėra sveiki produktai ir jie taip pat veda į nutukimo riziką. O kaip yra su sapnais? Ar visi žmonės sapnuoja? Nes, na, tikrai susitiku žmonių, kurie sako, aš tai tikrai niekada nesapnuoju. Kaip yra iš tikrųjų? Su sapnais aš turiu tokią teoriją, kad mes nežinom, kas iš tikrųjų yra tas sapnas, dėl to, kad mes atsibūdę jau pateikėm savo kažkokią sapno suvokimo interpretaciją. Gal nebūtinai mes tikrai sapnavom tai, ką mes atsibūdę ryte pateikėm, kaip kad sapnavom ir pradedam ieškoti reikšmių ir užakcentuojam vieni labiau, kiti mažiau. Tai aš galvočiau, kad tikriausiai sapnuoja daugumą iš mūsų, bet ne visi prisimena arba ne visi interpretuoja ryte. Yra galbūt žmonių, kurie turi mažiau tų sapnų stadijos miego, kur dažniausiai pasireiškia greitų akių judesių arba paradoksinio miego stadija. Bet čia reikia ieškoti kitų sutrikimų, kad galbūt sapnų stadijos miego būtent turi žmonės mažiau dėl to, kad turi depresiją, dėl to, kad vartoja vaistus, antidepresantus ar kitus veikiančius miego struktūrą. Tai manau, kad nėra taip, kad mes nesapnuojam, bet ne visi tai akcentuojam turbūt labiau. Daug kalbama pastaruoju metu apie sąmoningą sapnavimą. Na, kas tai yra ir kodėl kai kurie mokslininkai teigia, kad gali būti pacituosi, jog sąmoningą sapnavimą patiriantis asmenis yra naujosios Homo sapiens versijos atstovai? Šita mintis man irgi labai patiko iš tos knygos ir iš tiesų dar daug nežinom apie sąmoningą sapnavimą ir kaip apskritai miegą galima panaudoti papildomai darbingumą, efektyvumai. Tai dabar kaip tik išėjo nesenai nauja mokslinė studija, kuri labai įdomi ir manau, kad tai yra pirmą kartą, kad tai pavyko padaryti miego laboratorijoje, miego mokslininkams. Jie migdydami pacientus, atlikdami visos nakties miego tyrimą su visais smegenų aktyvumo matavimais, jie matydavo, kada žmogus prieina tą sapnų stadiją ir tada su juo bendraudavo. Ir tie žmonės, kurie turi va, tą sąmoningo sapnavimo sugebėjimą, jie sugebėdavo sąmoningai atsakyti ir bendrauti su eksperimentą atliekančiu tyrėju. Buvo duodamos jiems įvairios užduotis suskaičiuoti ir jie tikrai pasakė teisingą, logišką atsakymą. Tai
labai įdomu, nes iš tiesų dar kažko nežinom apie mūsų smegenų galimybės, kad tą sąmoningą sapnavimą galima išlavinti, galbūt panaudoti kūrybingumui, naujom idėjom, sugalvoti. Tai vat čia tikrai yra potencialo, čia yra labai įdomi sritis, matysim, ką jie ateityje parodys. Tikrai labai lauksim naujausių tyrimų. Ačiū Jums už pokalbį. Šiandien laidoje ekspertai patarė, aiškinomės, ko reikia kokybišką miegui, na ir kaip kovoti su nemiga. O apie tai kalbėjome su gydytoja neurologe, miego specialiste bei tinklaraščio Meškos miegas autorė Evelina Pajėdienė. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laidą ekspertai patarė pristato Lietuvos rašytojų sąjungos leidykla. Ekspertai patarė.